Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinamės iš rudeniško Vilniaus, iš Lukiškių aikštės. Čia iš tikrųjų vis dar žaliuoja žolė. Su specialiaisiais efektais yra keistų visokių skraidančių vabalų, kurie kaip ir turėtų būti uodai, bet labai keisti juos matyti čia rudenį. Ir iš šito gamtos prieglobščio siunčiame jums linkėjimus. Kaip tik todėl, kad brolis Saulius labai labai prašėsi laidos iš gamtos, tai vat sveikiname Sauliu su tavimi ir siunčiame linkėjimų. Kaip matai, tavo norai mums beveik įsakymai. Ir visi kiti, jeigu tik tais ko nors pagaidosite, tai mes, aišku, realybės ribose pasistengsime tai gyvenimą. Taip. Ir kaip jums turbūt ypač moksleiviai žinoma, šią savaitę Lietuvoje yra minima mokytojų diena. Ir mes su Laima galvodamos apie laidos temą pasišnekėjom, kad iš esu ir daugelis vadovų yra šiek tiek mokytojai. Mes visi vieni kitus mokome, visi imame vieni iš kitų pavyzdį, netgi jau patyrę skautai yra šiek tiek mokytojai savo jaunesniems broliams ir sesėms, nes jiems reikia rodyti pavyzdį jaunesniems. Ir ta proga mes turime ypatingą laidos svečią sesę Barborą, kuri yra ne tik skautė, bet ir jauna mokytoja, pedagogė. Pedagogė. Barbora, prisistatyk trumpai. Ką tu veiki gyvenime? Aš esu Barbora. Ir aš esu mokytoja ir dėstytoja. Ką tu mokai? Mokykloje moku anglų kalbos, o universitete dėstau kinų kalbą. Labai daug. Net nežinojau. Labai netikėta. O papasakot, Barbora, kaip tu tapai mokytoja? Aš tapau mokytoja, nes 2010 metais dalyvavau tokiam projekte, atrankoje projektą renkuosi mokyti, kuris atrenka žmonės, kurie nebūtinai yra mokytojai, bet jos atrenka dirbti mokykloje 2 metams. Tai va, aš pernai metais laimėjau tą atranką ir dabar yra mano 3 metai. Ar planuoji tęsti savo karjerą? Nežinau. Žiūrėsim, kaip seksis šiais metais. O kaip šiaip sekasi tau tame projekte dalyvauti, ar tavo lūkesčiai pasiteisino? Lūkesčiai pasiteisino, iš tiesų pasiteisino. Sekasi visaip. Mokykloje tai visą laiką būna gera diena, bloga diena, visą laiką. Highs and lows. Kaip stovykloje turbūt toks skautas? Panašiai, panašiai. O apie tai ir apie tos skautus sujungiant su mokykla. Kuo mokytojo darbas skiriasi nuo skautų vadovo darbo ir kuo jie panašūs? Iš tiesų aš galvojau, kad skirsis labiau. Nes kai mes skautus labai dažnai kalbam apie tą neformalų ūkdymą ir kad ten yra tai neformalus ūkdymo metodai, visokios refleksijos, visa kita. Aš atėjau dirbti mokyklą ir supratau, kad mokykla iš tiesų yra tas pats. Jeigu dirbant normaliai, tai tu irgi dirbi mažom grupėmis. Tu tose grupėse paskirsti pareigas. Tu po kiekvienos užduoties aptari su vaikais, kas pasisekė, kas nepasisekė. Tai yra tie patys dalykai, kuriuos mes darom skautus, kad iš tiesų yra daug panašiau, negu aš galvoju iki šiol. O kuo skiriasi galbūt, na taip, be abejo, turi formalus ugdymas, tai tu jau laidėliai yra. Tu šnekėsi su tėvais, šnekėsi su auklėtais, labai daug tokio vat yra. Na, kasdienio darbo. O kaip apskritai manai, kuo yra svarbi mokytojo profesija? Čia tokį klausimą, tai numeteik dabar reikia atsakyti. Mokytojo profesija yra svarbi tuo, kad, nu, pagalvokit, tėvai išleidžia vaiką į mokyklą nuo 8 ryto iki kokios 2 po pietų. Tai didžioji dienos dalis, tokios veiklios dienos dalis yra praleidžiama mokykloje ir nepraleidžiama tarp kitų mokinių ir tarp mokytojų. Mokytojas iš tiesų daro nemažą įtaką. Aišku, kita yra pusė ta, kad tėvai kartais tikisi, kad mokytojas iš to vaiko ir nulipdys jau kažką, kad tėvų nereikia įpildymą, bet iš tiesų, nu, sakykime, ir mokytojų indėlis, ir tėvų indėlis į to vaiko augimą, kaip jis tampa žmogumi, to yra svarbus. O kokias skautiškas žinias pritaikai pamokose? Pernai mes turėdavom pirmą pamoką, kad šiandien su dvyliktokais, tai tam kelis žaidimus žaisdavo, kažkas skautiškas, kad atsipustumėm. Nu, pavyzdžiui. This story of my pony, story of my McFed pony. Šitą dar nedrįsau, nes kažkaip visą mokyklą pabūstų tuomet. I'm banana of the world. Jo.
Tai bet va, čia tai labai rimtas. Jeigu mokytoja ateitų į pirmą pamoką, pas dvyliktokus ir sakytų, I'm the banana of the world. Žiūrėk. Panašiai ir būna iš tiesų, nes pirmą pamoką tai visi dar miega, mokiniai ir mokytojai. Na gerai, vaikai, dabar ką darysiu. Na ir paskutinis klausimas yra toks rimtas, kadangi skulptatinklis dabar yra atsinaujinęs ir jame daug naujų funkcijų. Ką tu manai šiaip apie technologijas ir jų ryšį su mokymuose? Kaip pavyzdžiui, ar savo darbe taikai kažkokias internetinės galimybės, šiaip kompiuterinės technologijas ir galbūt skautos irgi kažkada pagalvoji, kad šitą galbūt būtų galima pritaikyti ir skautiško veikloje, kad daugiau išmoktumėm įvairių patirčių ir būtų. Tiesų, mano dalykas yra labai dėkingas tam internetiniam taikymui, nes anglų kalbai priemonių internete yra labai daug. Tai yra įvairūs puslapiai, kur tu gali bendrauti su užsieniu, kur tu gali, pavyzdžiui, daryti korteles žodžiams mokytis internete. Tai aš tą bandau taikyti. Kartais yra sunkus paaiškinti mokiniams, kodėl to reikia ir kaip tą daryti, bet pamažu kažkaip bandam užbėgti. Ir aš manau, kad galbūt skautas yra vienas, kas iš tokių svarbiausių dalykų technologijos, tai būtų ryšios su kitom šalim galimybės. Bendravimas su skautas iš kitų šalių, tas pats žemba internete, sakykime. Tai yra tikrai unikali galimybė, dabar mūsų pasaulis yra toks sumažėjęs, kad mes galime per va, tą mažą kameros kelią pasikalbėti su tūkstančiai skautų visam pasaulyje. Tai yra didžiausia galimybės. Gyvenimas globaliame skautiškame kaime. Rimta. Tai ačiū tau, Barbora, labai, kad pasidalinai įspūdžiais apie savo mokytojavimą ir skautavimą kartu. Ir aš tik noriu trumpai pasakyti, kad šį savaitgalį Lietuvos skautijos pirmyje rinksis Kaune ir turės savo tokį planuojamą į savaitgalį. Iš ten mes būtinai darysime reportažą po apie tai su skautatinkliu. Taip kad, jeigu jūs turite kažkokių klausimų, pastebėjimų, nežinau, linkėjimų ar kažko, galite juos rašyti komentaruos ir mes būtinai juos pasistengsime atsakyti arba priversti atsakyti pirmijos narius. Ir tiesiog jūs klausiate, mes atsakome. Jeigu kam nors šiek tiek sunku įsivaizduoti, kas tą savaitgalį vyks, tai aš žinau, kad girdėjau, kad trys skyriai mokymų jaunimo programos ir suaugusių skautybėje turės savo didesnės sueigas. Reiškia, bus ir tų skyrių vadovai ir bus galima sužinoti iš jų visas naujienas, ką jie planuoja kitiems metams, kokios naujovės, kokios įdomybės, kas bus jiems svarbiausia. Tai jeigu jūs domitės bent vienu iš šitų temų, tai galite tikrai klausti ir mes pasistengsime jums parvežti atsakymus. Taip. Tai šiandienai tiek. Atsisveikinu. Viso gero. Iki. Barbora gali atsisveikinti kiniškai. Zaijian. Wow.